O dabar metas tradiciniai ketvirtadienio rubrikai Knygų klubas. Šį kartą Knygų klube svečiuojasi autorė Rūta Mataitytė, kuri papasakos apie savo naujausią romaną Pavogtas dienoraštis. Labas rytas, ponė Rūta. Labas rytas. Alma Litera išleido jau 5 jūsų romaną, kurio pagrindinės pasakotojos dvi moteris. Ar galėtumėte papasakoti, apie ką ši knyga ir kur vyksta veiksmas? Tai kaip ir pasakėte, ši knyga yra apie dvi moteris, kurios pasakoja savo istorijas. Šios moteris tai yra mama ir jos dukra. Mama yra kilusi iš Lietuvos, o paskui emigravusi į Daniją ir jos dukra jau užaugusi Danijoje, pusiau lietuviškai, pusiau daniškai šeimoje. Tai tos dvi moteris atstovauja kaip ir dvi skirtingas šalis ir tas šalis jos šioje knygoje su savimi vedasi ir kiekviena iš savo šalies eina į kitos šalį. Ta prasme, mama kilusi iš Lietuvos, persikraustė į Daniją ir bando toje šalyje pritapti ir bent jau kažkiek suleisti šaknis, o duktė priešingai, kilusi iš Danijos, grįžta į mamos gimtinę Lietuvą ir bando ten ieškoti kažko savo. Tai kaip aš sakau, tai yra knyga apie dvi moteris ir apie dvi jų šalis. Bet kartu ir dar visą laiką stengiuosi nepamiršti, kad yra dar viena šalis, Norvegija, nors ten veiksmo nedaug vyksta, bet iš ten kilia kai kurie svarbus knygos veikėjai, taip kad ta trečia šalis irgi labai svarbi. Ir aš būtent kodėl pabrėžiu tas šalis, nes jos tarytum kaip veikėjai dalyvauja mano knygoje. Ne tiek gal kaip veikėjai, bet tai yra tokie faktoriai, kurie daro labai stiprią įtaką mano veikėjams. Ir skaitytojai tai pastebi, jie perskaitė knygas, dažnai sako, mes pažinome tą šalis, mes pajutome kokia tai šalis, arba sako, norime vykti ten ir susipažinti. Tai tam tikra prasme tai figuruoja kaip šiokie tokie veikėjai šalyje. Turbūt tai, kad jūs pati gyvenate jau daug metų Norvegijoje, taip pat jums kaip rašytojai daro didelę įtaką ir dėl to galime tiek įvairių šalių pamatyti jūsų romanuose. Nepasakyčiau, kad daug šalių. Aš daugiausia rašau, daugiausia mano romanuose vis dėlto yra Norvegija, nes aš čia gyvenu, aš šią šalį gerai pažįstu, čia vyksta mano gyvenimas ir kyla visos kūrybinės idėjos, todėl dažniausia Norvegija. Tai galim sakyti pirma knyga iš mano visų, kur aš kaip pagrindinę veiksmo vietą pasirinkau ne Norvegiją, o Daniją ir Lietuvą. Ir ypač, kad, aišku, Danija kaip svetima šalis, tai yra svarbi naujovė mano kūryboje, bet taip pat ir Lietuva. Aš sąmoningai norėjau grįžti į Lietuvą ir kadangi aš pati iš Lietuvos pažiūrėti į savo šalį jau šiek tiek kitokiomis akimis, nors aš esu iš Vilniaus, bet rašydama apie Vilnių aš jau žiūriu kitaip, nei kad aš jame gyvenčiau. Taip pat kaip ir būtent tomis akimis, kaip ir mano veikėja, kuri tą Vilnių nemažai pažįsta, bet vis dėlto tai jai nėra savas miestas, tai yra svetimas miestas, nors ir gana artimas. Jūsų naujausias romanas Pavogtas dienoraštis yra tarsi romano Gunda tiesinys ankstesniojo. Ar tie, kurie neskaitė romano Gunda, supras šį naują romaną? Aš nesakyčiau, kad tai yra romanas tesinys, bet tai yra istorijos tesinys. Ir aš sakyčiau, istoriją galima skaityti nuo ten, kur tu nori. Ar nuo pat pradžių, ar vėliau, nes kaip dviejų kūrinių aš jų nesusieju, kad jie būtinai turi būti skaitomas vienas paskui kitą. Aš galvoju, netgi galbūt, jeigu atsiras skaitytojų, kurie perskaitys Pavogtą dienoraštį ir susidomės veikėjais, jie galės grįžti prie pirmojo romano ir jį perskaityti. Taip, tai yra ta pati, kas sieja tos romanus. Tai yra ta pati pagrindinė veikėja ir taip pat jos artimas žmogus vyras. O daugiausia, tai yra nauji veikėjai, nauja vieta, veiksmas vyksta toliau, tik tiek, kad daug grįžtama į praeitį, nes
Gunda pasakojo apie savo istoriją, ji tarytum norėjo nupasakoti tai, kas įvyko jos gyvenime, kad dukra galėtų su tuo susipažinti, nes ji, kaip žinia, nėra labai kalbi ir jaučia, kad dukteriai nemokės to išpasakoti, todėl pajuto tokį poreikį ir pareigą tai papasakoti. Tai vat būtent per tą jos vadinamą dienoraštį, nors net tai nėra kažkokia tradicinė dienoraščio forma, tai daugiau toksai kaip ir romano pasakojimas apie jos praeitį, kuri siejasi su tuo, kas buvo pirmame romane. Tai aš manau, kad tie skaitytojai, kurie pamilo Gundą skaitydami pirmą romaną, jiems ir toliau, ir ne tik, kad manau, bet iš tikrųjų jau gaunu atsiliepimų, kad jie labai džiaugiasi ir jiem įdomu vėl toliau sekti, kas Gundai vyksta ir jie to ilgai laukia. O iš tų skaitytojų, kurie dar nebuvo skaitę Gundos, tai vat man labiausiai rūpi, ką jie manys, kurie nežino Gundos ir jie Gundą sutiks tik čia. Nemanau, kad tai problematiška, nemanau, kad jiems aš kažkokią skylę palikau, kad jie neskaitė pirmosios knygos, jūs didžiulį trūkumą, nemanau. Bet tiesiog įdomu, ar jie tiek pat Gundą pažins gerai, kaip ir tie, kurie skaitė pirmą romaną. Tai vat bus įdomu pažiūrėti, kol kas dar nesusidariau pilno įspūdžio. Na, tikiu, kad sulauksite atgalinio ryšio iš skaitytojų. Ponė Rūta, gal galite papasakoti, kam skirtas šis romanas, kam jį rekomenduotumėte? Na, tai kadangi pagrindinės veikėjos moteris, tai kaip ir toks atsakymas kaip ir duotas, kad daugiausia tai rūpi moterims. Vienintelis galbūt skirtumas nuo kitų mano knygų, kur dažnai skaitytojai renkasi pagal netgi pagrindinio veikėjo amžių. Jeigu vyresnis veikėjas, tai ir aš pastebėjau, kad vyresnės moteris ar vyresnis skaitytojai skaito, o jeigu sakysim, Gunda buvo visiškai jaunutė, kai pirmame mano romane, tai jai buvo 22, tai labai pastebėjau, kad jaunos merginos pamėgo tą romaną. O šiame romane yra ir subrendusi moteris, ir jos duktė, kurie yra 19 metų. Tai manau, kad gali būti, kad ir vyresniems, ir jaunesniems tiks. Bet šiaip aš rašydama negalvoju, kad vat, aš turiu dabar taikytis į vieną ar kitą grupę. Tiesiog man rūpėjo ta istorija ir taip pat žinojau, kad turiu nemažai skaitytojų, kurie labai laukia knygos apie Gundą, tai tiesiog rašiau tai, kas man rūpi. Ir manau, kad skaitytojas atsiras tas, kuris yra teisingas tai knygai. Tiksliau galbūt, kuriam ta knyga yra teisinga. Nežinau, ar čia tinkamas klausimas rašytojui, ar galima tokį užduoti, bet pamėginsiu, kurį savo romaną pati jūs labiausiai mėgstate, kuris jums arčiausiai širdies? O šitą klausimą tai aš be galo dažnai girdžiu ir niekada neturiu gero atsakymo, arba tas atsakymas keičiasi. Nes dažnai aš sakydavau, kad mano pirmas romanas, kaip ir dažniausiai būna, kad pirmas vaikas pats mylimiausias, nors jame galbūt daugiausiai išvelgiu savo klaidų ir neteisingų pasirinkimų, bet jis toks kaip ir didelius sentimentus palieka. Bet kartais būna išleidžiu naują romaną, dažnai būna, kai išleidžiu naują romaną, tai tuomet aš peržvelgiu viską, ką aš kitol parašiusi ir staiga pastebiu kažką kitą, kad va, šitas vis dėlto mano manimo žymiai labiau vykęs ar paveikus ar kažkuo kitu tuo metu man pasirodo, kad ypatingas. Bet nežinau, man atrodo geriausias atsakymas sakyti geriausias tas, kurio aš dar neparašiau. Tikiuosi, kad jis kažkada atsiras. Turbūt ir skirtingais gyvenimo etapais skirtingos temos labiau artimos pasirodo, galbūt dėl to kartais viena ar kita knyga atrodo artimesnė. O ar jūs turite kokią nors rašymo rutiną? Neturiu. Nei rašymo rutinos, nei gyvenimo rutinos, tiesiog man vyksta taip, kaip vyksta. Aš niekada nenusiteikiau, kad aš dabar jau knygą rašysiu, tiesiog tas atėjo spontaniškai, kai aš turėjau visiškai kitus darbus dirbti ir buvau pasinėrusi į svarbius dalykus, bet tuo metu atėjo man ir kažkas iš viršaus pasakė, kad tu turi sėdėti rašyti ir aš tą dariau.
Ir kitais atvejais būna, kad jeigu užeina įkvėpimas ir galva pilna minčių, tai aš galiu bet kur sėdėti. Galiu autobuse sėdėti išsitraukus kompiuterį ar koridoriuje laukdama darbo ar dar kažką. Tiesiog būdavo, kai dar vaikai buvo maži, kai aš rašiau pirmasis knygas, tai jeigu viena būdavo namuose, jie man ant kupros sulipė, o aš sėdžiu ir rašau, nes man tuo metu reikia. Tai vat mano ta rutina yra galvoje, o visa kita prisitaikau taip, kaip man tinka. Arba būna priešingai, kad aš galvoju, sakysim, paskutinį romaną aš rašiau labai ilgai, net 5 metus iš viso visas, nuo pradžių iki pabaigos tas kūrybinis procesas vyko, su redagavimais, su viskuo. Ir būdavo tokių pertraukų, kai niekas nevyksta ir aš vis atsisėdu, išsitraukiu kompiuterį, netgi turiu laiko, energijos, viską atsisėdu, sėdžiu ir galvoju, dabar rašysiu ir man tas nevyksta, nes tuo metu galvoje tuščia, todėl ta rutina man niekiek nepadeda, kaip kai kurie rašytojai sako, jeigu aš atsisėdau, žinau, kad dabar 4 valandas rašysiu, tai aš ir parašau, man netaip yra. Galbūt aš kažkokia netikra rašytoja. Tikėkime, kad kiti romanai jums pasirašys lengviau. Ačiū Jums, ponė Rūta, už pokalbį. Ačiū Jums, geros dienos. Dėkui ir Jums.